Lyderio dilema. Komentaras. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai. Prie mikrofono Alisa Miniotaitė. Jei rudens darbai jau įsivažiavo ir nuo bodulys apninka jūsų organizacijoje, pateikiu 7 patarimus, kaip pagyvinti organizacijoje gyvenimą. O tiksliau, paversti ją širšių lizdu, kuriame visi spirga ir ant keptuvės būtų čirškinami. Pirmiausia, pradėkite slėpti informaciją apie įmonę. Galite dalintis ją tik su dalimi darbuotojų, o nuo kitos dalies pabrėžtinai nuslėpkite. Nutaisykite reikšmingą miną, ši informacija tik išrinktiesiems. Tyrimai rodo, kad darbuotojai iš karto taps nepatenkinti, o kai kurie gali pradėti ieškoti kito darbo. Antras, pradėkite tobulinti atlyginimo sistemą. Nesvarbu, kad buvo pažadėta viena. Jei įmonės gyvenimas reikalauja, galima atidėti numatytą atlyginimo pakėlimą bei perskaičiuoti premiją. Pageidautina premijų sistemą keisti kas 3 mėnesius. Svarbu, kad darbuotojai negalėtų patys apskaičiuoti, kokio didumo premija gaus. Geriausia, kai kiekvieną kartą pats vadovas išbūrė premijos skaičiuką. Sambrūzdis garantuotas. Geras grįžtamasis ryšys gali sugadinti darbuotoją. Taip galvoja vis dar nemaža dalis vadovų. Gal ir tikrai, neduok die, darbuotojas jausis gerai atsipalaidavęs ir pradės galvoti, kad gerai dirba. Geriau įsitempęs, įsibaiminęs padaryti klaidą. Tad tik neigiamas grįžtamasis ryšys. Darbas ne sanatorija, kur galima jausti geras emocijas ir atsipalaiduoti. Ketvirtas. Kadangi geroms emocijoms įmonėje ne vieta, galima dar daugiau pabarstyti pipiriukų. Nevenkite demonstruoti savo blogos nuotaikos. Tegu darbuotojai pranta tik jums pro duris įėjus skaityti veidą, koks jūs šiandien. Būkite kandus. Pašiepkite darbuotojo neišmanimą politikoje, kvailą mintį, viršsvorį. Jei visgi taip nutiko, kad delegavote darbą, o rimtas vadovas viską daro pats, pats apgalvoja, pats nusprendžia ir pats įgyvendina, kontroliuokite darbą nuo iki. Kvepuokite jausi taip, kad šie prasuotų. Periodiškai tikrinkite darbuotojo kalendorius ir laiškus. Nevenkite pažymėti, kad buvo praleistas kablelis ar mintis išsakyta netais žodžiais. Šeštas. Jei visgi jaučiate, kad per mažai intrigos darbe trūksta gyvumo apkalbose, visuomet galima užmegzti tarnybinį romaną. Jums bus lengviau, kai turėsite su kuo aptarti darbo reikalus lovoje su cigarete, vyno taurė ar kavos podėliu, o darbuotojai ilgam turės apie ką kalbėti. Na ir galiausiai niekada neikite į mokymus. Vadovai neturi laiko mokytis, jie dirba. Be to ir taip viskas žino. O jeigu visgi netyčia taip nutiko, kad buvote priverstas nueiti ar suviliojo vedančiojo charizmą ir užfiksavote šiuose mokymuose naują mintį, nepateikite jos darbuotojams apsvarstyti. Tiesiog artimiausio susitikimo metu pristatykite. Nuo šiol darysime taip. Tad nuotaikingos darbo savaitės ir iki kito pirmadienio. Jūs klausotės žinių radio.